Sveiki visi, su jumis kaip visada aš Neilai ir vlogas. Vlogas. Kaip visada. Šiandien nebuvo streamo, todėl kad kai kas grįžo anksčiau ir aš dabar filmuoju vlogą tik dėl to, kad nebuvo streamo dabar. 21:53. Pats laikas. Aišku, aš žinau, kad aš anksčiau galėjau daryti streamą, bet sariuks. Taip, dabar mes va čia va. Einam pažiūrėsim, kur. Varėnos miškų urėdija. Mes labai greitai pradėsime daryti. Lenkčių varo kažkas. Mes labai greitai pradėsime daryti daug vlogų, todėl kad aš jau atkūriau komandą, būrį jau atkūriau. Reiškia, greitai mes pradėsim važiuoti ir filmuoti. Taigi, čia bus vlogų rubrika. Tokia mano kanale. Ir kaip žadėjau, aš žadėjau. Reiškia, ir ištiesėjau. Bandam užlipti. Tik prisimena tą legendą, ar ne? Ar ne? Gerai. Jojam, keliaujam toliau į naujus vlogus. Na ką? Pirmin į naujas keliones. 3, 2, 1.